Gerą vakarą visiems nusprendusiem praleisti savo laisvalaikį su lietuviškuoju krepšiniu. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos. Atžvilgiu jam šis sezonas už praėjusį yra geresnis dešimteriopai. Torpo prasiveržimas ir dar du taškai. Evaldas Stankevičius. Paliko savo už nugarį Martyną Arlauską, pakabino perdavimą Tomašui Pavelkui. Torpas. Iš už Pavelkos užtvaros atakuoja dar kartą ir dar sėkamą Brendonas Stebas aikštyje. Ir Rumbausko prasiveržimas baigėsi nesėkmingai. Eimantas Stankevičius greitame puolime. Stankevičius iki galo, du taškai. Šiame sezone 22 naudingumo balai, 5, 10, minus 6, 11. Čia Jumanji ritmus. Mušo Šiaulių sirgalių būgnininkai. Pasvalio atakos metu ir dar neišvysime. Pavelkas stringa tarp dviejų varžovų, tačiau kamuolys pasiekė Romančenką, iš toli meta Torpas ir dar sykį LJ Torčenka. Torpui 7 sekundės atakai, sukeisti ginamieji, Torpas per rankas. LJ Torpas, taškio Torpas nepataiko pirmoje rungtynių pusėje. Brendonas Stebas suranda Martyną Arlauską. Arlauskas iš toli 56. Jie gali sumažinti savo atsilikimą. Brendonas Stebas priima kamuolį, meta per rankas ir pataiko nuo lentos. Vienas žvaigždės bando išrikiuoti zoninę gynybą. Na, reikia kažkokių sprendimų. Tiek vienai, tiek kitai komandoms. Blogas perdamas Danusevičiui. Danusevičius ieškojo Pavelkos, bet Pavelka per anksti metėsi į priekį. Na, arba Danusevičius kiek nesureagavo su juose. Geras perdavimas ir Pavelka toliau. Sulaukė užtvaros ir po driblingo metimu išprovokavo dar vieną pražangą. Jų taškurnėje kiek sudvėjojo, 5 sekundės metimui. Šį kartą nebedvėjojo LJ Torpas ir pataiko savo. Visą 2 prieš 2 su Romančenka, nepavyksta surasti pastarojo atliekant perdavimą, bet LJ Torpas. Kokius metimas iš pokrepšio atkovoja kamuolį Pavelka. Šiauliai turi galimybę surengti ataką. Deivisas. 2+1. Johnny Deiviso. Kribėsi Deivį. Deivis pataikė baudą ir atliko rezultatyvų perdavimą ir Dovydas. Dėja prie pabaigos rungtynės, po kurių Šiauliai liks pirmoje B grupės vietoje Citadelė karaliaus Mindaugo taurės. Artisate gauna bloką nuo Antuano Walkerio ir tai yra paskutinysis įrašas šių rungtynių statistikos protokole. 104-93.